Sveiki, mėlyjeji. Jau šį sekmadienį švesime džiugiausią ir gražiausią pavasario šventę – Velykas. Kasdien skubėdami nuo ryto iki vakaro lėkdami ir nerasdami laiko nei sau, nei savo artimiesiems, vis tik turėtume steptelėti ir susimastyti, kas yra svarbiausia. Juk pavasaris ir atbundanti gamta. Tam pats tinkamiausias metas. Velykos nuo seno viena svarbiausių krikščioniškų švenčių. O kas geriau išmano tradicijas, jei ne etnologas profesorius Libertas Klimka, visą gyvenimą ir savo mokslinius ieškojimus nukreipęs būtent tradicijų tyrinėjimui ir puoselėjimui. Pasak jo, svarbu ne tik pati prisikėlimo ir pavasario pradžios šventė, bet ir jos laukimas, kurį taip stipriai pakoreguoja besikeičiantis klimatas. Taigi, su kokiu nusiteikimu turėtume laukti Velykų? Gamtos reiškinių tyrinėtojai tai šitą laikotarpį vadina tokiu priešpavasariu. Tai dar nėra tikras pavasaris, nes kai kurie požymiai dar žinoma ankstokai jų dairytis. Bet gal tas globalinis atšilimas ar kas, tai labai viskas supainiojo, sumaišė. Ir kadangi žiema buvo palygint trumpa, tai jau pavasario ženklų yra. Yra, sako, Vilniaus kalvose jau atokaitoje žibutės pasirodė pirmosios. Nors dar prieš porą dienų kai kuriuose gūdžiuose vietose buvo galima ir paslidinėti su slidėm. Taigi, vat, viskas kažkaip susipynė čia. Ir dar žiemos likučiai, ir pirmieji pavasario požymiai, bet paukščiai pradėjo grįžti, va, kurie yra tikrieji pavasario pranašai. Šiandien vis daugiau atsiranda tokių, kurie garsiai abejoja, ar 21-ame amžiuje gyventi pagal gamtos ritmą yra realu. Štai senolių išmintis byloja, jog jei išgirsi vieversi per Kazimierines, tai pavasaris nepagailės sniego. O jeigu kovo 10-ąją 40 paukščių dieną spūstel šaltukas, minusiniai orai laikysis dar bent 40 dienų. Tačiau tokie spėjimai ir protėvių patarimai jau seniai nebesutampa su realybe. Libertas Klimka sako, kad ir jis neretai susimastantis, kiek ta senolių išmintis galioja mūsų laikais. Vis tik nesutikčiau su to, kad visiškai nebegalioja. Dar tai pagrindiniai tokie spėjimai, kurie buvo daromi tada, kada gamtoj virsmai vyksta, kada gamta štai iš pavasario pereis į vasarą, o dar anksčiau ten prieš kalėdas tos dienos stebimos buvo ir iš jų prognozuojama, kokia bus vasara. Ūkininkui tai labai svarbu. Ar lietinga bus, tai tada gal reikėtų kai kurios žemės ūkio kultūras kokiai aukštesnėje vietoje, kur sausiau pasėt, o jeigu sausa, tai atvirkščiai, lomelėse, taip kas maitina šeimą. Tai visi šitie požymiai buvo labai svarbus žmonėms. Ir ta šimtmečiais kaupta patirtis buvo apibendrinta tautiniais papročiais. Bet klimato tokie kaitos požymiai, sakoma dabar globalinis atšilimas, labai susirūpinę visi, kad čia žmogus paveikė. Atsiverti istorinės kronikas ir matai, kad praeitį, sakykime, kokiam 14 šimtmetį, taip pat buvo nukreipimų nuo tokių daugiamečių vidurkių ir labai žymių, būdavo tikrai tokių atvejų, kad vasario mėnesį žydėjo žibutės ir kitos gėlės buvo. O ir buvo labai žiaurių žiemų. Netgi Baltijos jūra buvo tokių metų, kad užšaldavo sąsiauriai ir į Skandinaviją buvo galima nueiti ledu. Ir tokių atvejų buvo. Aiškiai, istorinės kronikos mums parodo, kad nenori ginčyti su tais, kurie teigia, kad čia žmogaus padarinys yra tas klimato atšilimas, bet ir mūsų gamta, o gal net artimasis kosmosas, paveikdavo taip. Turiu omeny Saulės aktyvumo ciklus, kurių mes iš tikrųjų nežinom, esam pastebėję tik tai trumpiausia 11 metų, o ilgalaikiai galėjo būti dar tie ciklai.
Ir paskui tai, kad Žemė, skriedama kartu su Saule apie galaktikos centrą, vėlgi gali pakliūti į tokias rytis kosmoso, kur yra daug kosminių dulkių. Gali radiacija Saulės sumažėti, ar atvirkščiai, skaidresnės vietas pakliūti, kur daugiau. Daugybė priežasčių yra, kurios veikia klimato, tas bangavimą. Ir sunku nuspėti jas visas. Net nežinom, ką Žemės vidury darosi. Magnetiniai poliai. Tai migruoja, kaitalioja savo vietą ir kaitalioja ganėtinai netaisyklingai, bet tam tikri dėsningumai ten irgi yra. Ir panašu, kad mes dabar, žmonija pajus turbūt, tai einama prie polių pasikeitimo. Ir kaip tai atsilieps klimatui, čia tik tai galima pamodeliuoti turbūt kompiuteriais, bet labai sudėtingi procesai. Dar ir kompiuteriai neįkas tų procesų visų. Tai reikia galvoti, kaip prisitaikyti tada prie tų faktorių paveikimo. Kaip mūsų senoliai pasistatydavo tokias šiltas trobas, jeigu šaltos žiemos. Ir iš rastų, o kažkada tai buvo tie laikai, akmens amžiuje, sakykim, kada užtekdavo tokių planasienių namelių. Ir ugniakuro vidui, be kūrenamo, tai žmogus prisitaiko prie tų klimato kaitos. Prisitaiko ir labai išmaningai, labai kūrybingai. Vat tame ir yra žmogaus fenomenas, kad jis sugeba neįtikėtina gyventi tolimoj šiauriai, iš sniego ledo pasistatydamas namelius įglų. Ten man tai iš viso fantastiški pavyzdžiai, kaip žmogus randa galimybių tokioje atšiaurioje klimato sąlygų aplinkoj išgyventi ir neblogai išgyventi. Šiandienos klimato pasikeitimai ir iššūkiai anot mūsų pašnekovo didelių problemų lietuvaičiams nekelia. Esą mūsiškiai nuo seno yra prisitaikę išgyventi net ir atšiauriausiomis oro sąlygomis, todėl pokštai, kuriuos kartais iškrečia orai, mums nesvetimi. Lietuviai per savo tūkstantmečių istoriją buvo gerai prisitaikę, nes lietuviai viena iš nedaugelio Europos tautų, kurie ir užgimė šitoje klimato juostoje. Mūsų čia protėvinė yra, galima sakyti, po ledynmečio, kai atsikėlė tos žmonės, tai jie jau savo, matom jų kultūros tęstinumą. Jis vis tobulėjo, bet panašu, kad gal net ir tie patys genai čia gyveno. Ir todėl labai mes susiję su šita žeme. Viskas, kas iš šito žemės yra mums geriausia, mūsų organizmui, fiziniai sveikatai, turiu menį. Toks pavyzdys. Mano jaunystėje nieks nežinojo žodžio alergija. Nebuvo tokių dalykų, kad koks nors maistas netiktų, kad sukeltų labai tokius sveikatos sutrikimus. Na dabar jaunosios kartos, žiūri, sveikata labai tokia pažeidžiama. Ir kodėl, aš manau, viena iš priežasčių tai, kad mes daug maistui naudojam atvežtinio maisto, kuris nėra užaugęs iš šito žemės. Ir mūsų genai jo net pažįsta ir priešinas jam. Labai turbūt ribotai reikėtų naudot tą visokių egzotinių vaisių ir kitokio maisto ingredientų, kad nesukelt su genų pasipriešinimo reakcijas. Libertas Klimka įstikinęs, jo kiekviena krikščioniškoji tradicinė šventė kartu ir didžiulis pakilėjimas žmonių sieloms. Visgi, ar tikrai tą šventęs minime taip, kaip turėtume? Pasak profesoriaus, didžiulis darbas tenka pedagogams, kurie dar nuo mažų dienų turėtų įskiepyti meilę tradicijoms. Sielą taip pat reikia maitinti kaip kūną. Sielai reikia maisto ir labai įvairaus ir visokio. Kaip kūnui visokių vitaminų reikia, taip ir sielai.
Ir man kartais labai liūdna, kad kartais jaunimas mūsų pasirenka tik tai vieną maisto rūšį. Ir kartais labai prasto. Lyginčiau su to greituoju maistu, kuris ten amerikietiškose užkandinėse duodamas. Hamburgeriais ar panašiais produktais. Tai štai, vat, popso kultūra, jeigu tik tai ją vartosim, tai yra tas greitasis maistas, kuris galų gale tą sielą atbukins netgi. Ir jį nebepriminės mūsų nei tradicinės kultūros, nei profesionaliosios aukštosios kultūros. Labai liūdna, kad mokyklose neįdiegiamas poreikis kultūrai. Aš nežinau, ką veikia dailės mokytojas, muzikos mokytojas. Tiek metų praleidžia vaikai mūsų mokykloje ir neišaugintas alkis kultūrai. Tai labai liūdna. Aišku, išimčių visur yra. Mes turime iš jaunosios kartos labai puikių muzikantų, kurie jau tarptautinėse konkursuose laimi. Taip, dailėje pasireiškia labai įspūdingai ir gražiai. Taip, talentinga tauta mūsų yra. Bet ir mokykla, ir masinė žiniasklaida, kažkodėl mums kišas labai prastus tos produktus, subproduktus. Turiu omeny kultūros plačiaja prasme. Ir tai pateikiama kaip jaunimo, kaip avangardinis dalykas. Na, iš tikrųjų, tai yra, nežinau, labai, labai žemo lygio. Kai kas sako, kad tai yra kosmopolitizmo apraiška. Iš vis kaip jūs žiūrit į tą terminą kosmopolitas? Žiūriu ambivalentiškai. Ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės galiu į tai žiūrėti. Labai matau teigiamų dalykų. Mesgi susipažįstam su viso pasaulio sukurta kultūra. Nu, kartais mes sakom amerikonizmai, o kas tai yra? Tai vėlgi yra labai skirtingi dalykai. Amerika turi labai talentingų žmonių, labai, labai puikus orkestrai. Tai jeigu apie muziką kalbėsime, beveik geriausi pasaulio orkestrai. Kiekviename dideliame mieste groja. Muziejus nuostabius turi. Turi gamtos tyrinėtojus. Nu, tai labai irgi talentinga tauta. Ir vat reikia kas geriausia pasiimti. Mes pasiimam, atleiskitų spalvotųjų, kartais net iki padungnių ten kartais nainama, ta undergroundo kultūra vadinamoji. Tai žemųjų socialinių sluoksnių, pasakysiu. Ir taip tampa mūsų mada. Madinga taip rengtis, taip muzikuoti, taip kalbėti net. Tai man keista, kad mes nemokam atsirinkti. O štai ir tada galima žiūrėti globalizaciją neigiamai. Vietoj to, kad mes pasinaudoti viso pasaulio sukurtais pačiais geriausiais kultūros produktais. Pats Libertas Klimka savo mokslininko kelią taip pat pradėjo ne nuo etnologijos. Jis bemaž 30 metus atidavė fizikos mokslui, kuris veikiausiai su tradicijomis turi mažai ką bendro. Visgi vėliau, kaip sako jis, prabudo mokslininko žingeidumas ir atsirado poreikis bei būtinybė išsamiau domėtis lietuviškomis tradicijomis. Nors nemažą paspirtį davė ir atsiradusi neviltis. Pamačiau, kad etnologijos srity nedirbami tie darbai, kurie mano supratimu būtini buvo. Ir todėl aš palikau fiziką, matydamas, kad tokių fizikų kaip aš čia galima tuntai suskaičiuoti. Taip, ir o etnologų vienas kitas tik tai reiškiasi taip produktyviai ir aktyviai, o etnologija tai yra mokslas, kuris labai reikalingas tautai. Ir tragedija, kad dabar specialistai neberuošiami aukštosiose mokyklose. O tautai yra labai reikalinga ir vien tik tai savimonės ugdymai. Tai labai daug duotų jau, nekalbant, kad tai būtų televizijos laidos, populiarinančios mūsų tautos tradicijas ir papročius.
Tai štai iš tos nevilties aš atgimimo metais su sąjūdžio banga nutariau pakeisti savo darbų profilį, juolab, kad jau buvau įsitraukęs į kraštotyros judėjimą. O kraštotyros judėjimas tai man pačiam labai daug davė dvasinio peno. Savo sielai pamaitinta, aš ten tikrai rasdavau kuo. Nu, visų pirma, pažinti savo kraštą labai norėjau. Jau nuo studentavimo laikų savo taip tokią mintį subrandinau, kad reikia pestute apėti Lietuvą. Kad tikrai ją pažinti, kad tikrai įsiurbti visus įspūdžius, kurie gali duoti. Ir mūsų gamta, ir mūsų kaimai, ir mūsų miestelių paveldas. Ir tą aš darau dar iki šiol. Gal jau kiek ir šlubodamas, bet vis dar man yra dar tokių kampelių, kuriuose noriu pabūti, pabuvot. Galų galia ir tose, kuriuose buvau prieš 30 metų, norisi dar kartą ateiti, pamatyti, kaip jie keičiasi, kas ten naujo. Tad per kraštotyros judėjimą aš pradėjau etnologiją domėtis ir čia pamačiau, kad nieks neužsiima kalendoriniais papročiais. O jeigu užsiima, tai tik aprašomuoju tokiu pobūdžiu, neaiškina jų esmės, sistemitiškumo arba semantikos, ką reikšdavo vienas ar kitas paprotis, kodėl žmonės taiga sugalvoja kažkaip keistai elgtis. Na, pavyzdžiui, didžiosios savaitės metu Velykų ten kampe vienam kitam savo trobos skiedrų pribarsto. Šiaurės rytų Lietuvoje toks paprotys dar buvo išlikęs ir man dar apie jį pasakojo. Seni to krašto žmonės. O pasirodo, kad tuo siekiama pavasarį atrast laukinių ančių lizdus. Kada jau jie bus pilni kiaušinių pridėti. Tai iš akmens amžiaus ateinantis paprotys. Argi gali būti kas nors įdomiau? Arba pavyzdžiui, kaip paprotys irgi per kūčių vakarienę ten prie stalo pakvies šaltį ir vėją. Tai mat, tokie dalykai man labai įdomus ir savo kultūros pažinimui. Tai aš pradėjau užsiminėti ir iki šiol dar turiu ką veikti. Nors, žinoma, senoji karta dėja jau pasitraukė ir nusineša su savim labai įdomią patirtį. Jie neturėjo kam perduotos patirties ir savo žinių. Mes tai vadinam etnožinijos lobiai. Etnožinijos kodėl neturėjo? Todėl, kad jau mano kartos, jau jaunimas išbėgo iš kaimo, iš kolūkių kuo toliau, mieste ieškodami bet kokio darbo, gabesni universitetus, mažiau gabesni gamyklas, amatų mokyklas ir visa karta. Paskui užaugo internatuose ir bendrabučiuose. Ir nutrūko kartų kultūros perimamumas. Įdomu, kad pavyzdžiui, tokioje kaimyninėje Lenkijoje, kur lietuviai gyvena, to neatsitiko. Ten šeimos išliko. Nors atrodytų, jie gyvena tokį, jie aplenkė, aišku, savo ekonominę raidą gerokai mūsų tos kolūkius, bet kultūros esme ten labai gražių tokių dalykų išliko. Ir ten ekspedicijoj buvodamas, nu, aš tiesiog gerėjausi, kaip ir jaunoji karta yra įsijungusi į tą gyvenimą papročiais ir tradicijomis. Neseniai profesorius Libertas Klimka pristatė naują savo knygą Rimtos, juokingos ir graudžios senojo Vilniaus istorijos, kurioje jis pasakoja apie savo širdies miestą. Kaip jis pats sako, Lietuvos sostinė – tai viena didžiausių meilių, kuri neblėsta jau ilgus metus. Šita knyga – tai mano toks meilės išpažinimas šitam miestui, mūsų sostiniai. Jau daug metų gyvenu Vilniuje, nuo 1947-ųjų. Ar pastebėjau, kad vaikščiojant senojo Vilniaus gatvėmis jau tas ir grindinio akmuo, ir tie senieji mūrai kažkaip pradėjo kalbėti man, pasakot tas istorijas. Žinoma, reikėjo dėmesingai jas klausyti. Ir tai
tikrai jau turbūt mokyklos suole aš pradėjau domėtis tom Vilniaus istorijomis, pramokau lenkų kalbos, kad galėčiau antikvariatę nusipirkt leidinių, kurie byloja apie Vilnių. Sovietmečiu nieko buvo rimto nerašoma, nebent tik tai apie revoliucinę praeitį tariamą. Štai Vilniaus. Ir taip palaipsniui tos istorijos rinkosi ir aš pastebėjau, kad galiu papasakot, na, daugiau negu oficialūs ten gidai vedantis ekskursijas po miestą. Po miestą ir jų, aišku, yra legendinių ir su tikrai istoriniais faktais paremtų. Ir mano pastebėjimu. Tai aš norėjau tiesiog sudėti šitą knygą tai, ką kiti žmonės nerašė. Arba labai mažai palietė. Bet to jau mano kaip mokslo istoriko čia taip pat yra nemažas indėlis, o į tą žodį rimtos sudėta. Tai mūsų mokslo ir kultūros bruožai, kuriuos mes pamiršom ir todėl mūsų ta tautinė tapatybė tokia silpna, mes nemokam pasididžiuoti, kad turime istoriją. Na, Žalgirio mūšį, tai mes visi žinom taip, tik nelabai žinom, kur tas mūšis vyko kartais. Bet, reiškia, bet kad mes turėjom mokslininkų, kurie buvo europinio lygmens, kad mes turėjom tokių ir išradimų, ir tiesiog tokių novatoriškų darbų, kurie tikrai paskui praturtino pasaulio mokslą. Tai apie tai mažai yra kalbėta. Aš pabandžiau čia, ką žinau, iš tų tiksliųjų mokslų sudėti. O juokingos istorijos, aišku, kad ten mokslininkai taip pat yra žmonės ir su jais nutinka įvairių istorijų. Va, ir ypatingai, kadangi paprastai yra įsiblaškę ir labai paskendę savo mintyse, tai tikrai gali visokių būti kuriozinių istorijų. Na, o graudžios, kad mes tikrai čia daug ir praradimų turime. Daug praradimų ir kurių neatstatome dėja. O mes kai ką galėtumėm šiais laikais, net pasitikdami mūsų tūkstantmetį valstybės, o dabar laukdami šimtmečio nepriklausomybės atstatymo, kartu savo miestui padaryti. Ne tik, kad nemokame saugot praeities, tai čia turiu urbanistiką pirmiausia, bet galėtumėm ir gražų palikti pėdsaką. Šioje vietoje, kaip ir įprasta mūsų laidoje, trumpa pertraukėlė. Neperjunkit kanalo, netrukus pratęsime savo pokalbį su Libertu Klimka. Kristus krikščioniškoj literatūroje lyginamas su patekėjusi krikščioniškam pasauliui saulė. Tai ta samplaika tikrai labai duoda įdomius rezultatus ir lietuviai turi savitus tos papročius, kurie yra iš vienos pusės labai įsiterpę į bažnytinius papročius ir tai tuo galima pasidžiaugti. Sveiki sugrįžę į susitikimus, kurie šiandien vieši žinomo fiziko gamtos mokslų daktaro, etnologo ir mokslo istoriko Liberto Klimkos namuose. Velykos tai ne tik margučių ridenimas, nors daugeliui šiandien ši šventė asocijuojasi su kiaušinių marginimu ir gausiai maisto nukrautų stalu, Libertas Klimka sako, kad gilias tradicijas lietuviai puoselėja jau nuo senų senovės. Tačiau galbūt daugeliui jos bus girdimos pirmą kartą. Velykos tai yra labai svarbi krikščioniška šventė. Tai prisikėlimo žmonijos atpirkėjo atgimimo tokia šventė. Na, ji aišku labai gražiai siejasi su gamtos atgimimu, kad tai pavasarį vyksta. Ir štai ta samplaika, kad gamta taip pat džiaugiasi to vis aukščiau pakylančią saulę, o Kristus krikščioniškoj literatūroje lyginamas su patekėjusi krikščioniškam pasauliui saulė.
tai ta samplaika tikrai labai duoda įdomius rezultatus. Ir lietuviai turi savitus tos papročius, kurie yra iš vienos pusės labai įsiterpę į bažnytinius papročius. Ir tai tuo galima pasidžiaugti, nes kiekviena tauta savaip, reiškia, priima Kristaus mokymą. Forma, o ne esmė, žinoma, esmė yra viena ir ta pati. Ta pati. Tai štai didžioji savaitė lietuviškam kaime yra labai tokia įdomi. Sakydavo, kad tuo metu negalima nei pyktis, nei bartis su kuo nors, netgi skolint kuo nors arba skolintis negalima taip pat. Visa ta savaitė yra tokiam nusiteikimui jau. Trečiadienį, per verbinę, žinoma, jau labai yra tas įdomus paprotys su verba, jau pašventinti atsinešus ir bažnyčios pažadint šeiminykščius. Sudavus verbelę, pasakius, kad ne aš plaku verba plaka, ne aš plaku verba plaka. Tai yra linkima sveikatos, linkima gyvybingumo visus metus. Labai geri palinkėjimai. Kaip visa gamta atgyja, tai štai ir tu būk toks gyvybingas ir pilnas energijos. Tai trečiadienį vaikai išsidroždavo iš ko nors arba nusipindavo kokią tai žuvies tokią imitaciją. Ir apie bažnyčią prisirišę virvutę trečiadienį ratu. Apvilkdavo ją, vienas velka, o kiti čaižo su rykštėm, sako, veja pasninką lauk, atsibodo jisai. Ketvirtadienį 2 kartus taip daro, penktadienį 3 kartus. O ketvirtadienis tai kaime žaliasis yra, arba tarmiškai čistasis. Ketvirtadienis tada viską namuose, kas per žiemą juodę ir aprūkę, susipurvinę viską reikia išmazgoti, išplauti. Na, tokia tvarka daroma namuose. Namuose ir net lubas nubraukdavo ten voratinklius ir visokius pakampes išvalo. Į mišką naina žalumynų atnešti. Bus velykų stalui papuošti. Šeimininkė podinėlė su druska padedant prieždos. Iki velykų rytmečių ten stovės ir paskui taps į vaistų. Ir gyvuliams įdedama biskutį į pašarą, kad sveiki būtų. Arba susirgus ten panaudojama, reiškia, su žolelių mišiniu tos druskos. Labai tokių daug yra papročių. Vakare pirtis užkuriama. Ir vat štai vėlgi etnologams įdomi tokia mislė. Kodėl tai pirčiai prakuroms reikia paimti truputį skiedrų, ne iš savo skiedryno, bet iš kaimyno. Kas čia per paprotys? O čia yra savo ir svetimo priešprieša tokia. Svetimas gal anapusinio dvasinio pasaulio. Ir nors kelias kiedras, reiškia, paimė ir tai simboliškai jau yra pažymėta šitai. Tai va tas ketvirtadienis tikrai dar labai įdomus paprotys, rodantis, kad kažkada tai Velykų šventė tai buvo pavasario lygiadienis. Tai anksti rytą, kada tik tai teka saulė, reikia susirasti upelį arba šaltinį, atitekantį rytų vakarų kryptimi. Ir jeigu tokiu vandeniu, tai įsivaizduokit, saulė teka, pasisemi rieškučiamis tą vandenį, jis auksinis. Ir to auksiniu vandeniu nusiprausi. Paskui pasisemi ir parneši namo, jeigu kas negali ateiti prie to upelio. Tai sveikatos visiems metam atsineši. Įdomus ir penktadienio papročiai. Bažnyčioje čia šventas kryžius pagerbiamas. Taip nutyla, ten jau ketvirtadienį vakare nebeskambinama varpais. Va, tik tai tokiu kleketu pamaldų pradžia paskelbiama. Ir namuose va, vaikai visi eina kartu su seneliais arba su tėvais į kapines. Tai vadinamos vėlių velykėlės. Kad vaikai žinotų, kur protėviai ilsisi. Toks būta graudaus papročio, bet labai prasmingo.
kad nors kelis kartus per metus aplankytų savo protėvių kapus, ir jiems ateis laikas, kada ten atsigult. Šeštadienį, didžiosios savaitės šeštadienį, tai bažnyčiai šventinamas vanduo ir šventorija sukuriamas būdo laužas. Laužą kurdavo iš senų apipuvusių kryžių. Kunigas pašventindavo tą ugnelę ir tada kiekvienas žmogus iš savo šeimos siūstas turėdavo tą ugnį parnešt namo. Nes jau namuose sena ugnis užgesinama ir ji bus įkuriama šitą pašventintą ugnimi. Labai įdomiai ją atnešdavo namo. Na, pasiruošdavo specialią būdę, tai toks grybas augantis ant beržo. Išdžiovinti reikia, išvirinti gerai ir tada ta būdė labai taip ilgai ugnį laiko žiruoja. Tai va, ta būdė įdega, pririša kokią virvelę ir vielą, reiškia ant tokio gan ilgo tokio sieksnio ir tada suka ratu ir žeruoja toks ugnies ratas ir pavakarė. Va, dažniausiai tai jauni vaikinai, o kiti netraiti, reiškia šitaip ugnį parneša namo. Ar bėgte, ar ką sukdami to ratu, nu, koks būdavo reginys, kai iš kokio bažnytkaimio į visas puses išrieda tokie ugniniai ratai. Nu, ir ta ugnim jau įkuriama namų krosnis, ten jau bus verdami ir margučiai, taip dažymui ir kepamas velykinis pyragas. Na, žodžiu, prasideda jau ta didžioji ruoša velykų vaišėms. Apie velykryčio papročius turbūt visi daug yra girdėję, žino, kad kai kuriuose bažnytkaimiuose tai būdavo visą naktį laukiama rytinių mišių. Ir ten, kad žmonės tas nuovargis nealintų, iš kur tas paprotis atės? Iš to, kad kažkada parapijų nelabai daug buvo. Ir iš to atvažiavus jaugi naktį negrįši namo, tai laukdavo rytinių mišių. Ir čia vėlgi labai tokių įdomių tautinių papročių įsiterpia. Tokios vaidybos. Visų pirma, prie Kristaus simbolinio karsto stovi sargyba. Sargyba tai būdavo savadarbę uniformą apsirengę jauni vaikinai, jie keisdavosi kas pusvalandį, taip, na, ten apsiginklavę mediniais kardais ar dar, reiškia, kokiom tai senoviškom muškietom. Kai kuriuose Žemaitijos vietose buvo tie sargybiniai išdrožti iš medžio ir už virvutės ten galima buvo patampyti, kad jie ranka pamosikuotų kardu. Taigi, toks jau teatro elementas net gyvedamas. Beje, buvo marionečių teatras, Viduklės, parapijoj, Nemakščiuose. 20 amžiaus pradžioj dar etnografai yra apie tai rašę, pastebėję, kad tai buvo marionetės, kurios vaizduodavo Kristaus kančių kelią. Tas marionetės, tai tada žmonės tą naktį taip va turėdavo reiškia, į ką žiūrėt, apie ką galvoti, ką prisiminti. Na ir papokštaujama netgi būdavo. Koks nors vienas toks vikresnis vaikinukas apsirengdavo žydeliu, kaip vadinamo, reiškia, kito tikėjimo atstovų. Prisiriždavo ten prie diržo kokią nors padvėsusią varną ir jis kad bjauraus kvapo būtų, ir jeigu pamatydavo, kad tik kas nors prisnūdo, truputų, kad ten suolė bažnyčia sėdėdami, tai tą varną kyšt po nosim. Tokiu būdu pažadindavo ir krėsdavo visokius juokus, aišku. Tai va šitai praeidavo ta naktis. Naktis ir džiaugsmingai sutinkamas saulėje tekant Kristaus prisikėlimas. Prisikėlimas ir procesija varpams skambant, senoviai patrankoms netgi šaudant tokioms nedidelėms būdavo patrankėlės laikomas. Va, tai pasitinkama buvo. Žmonės žiūrėdavo, iš kurios pusės vėjas pučia. Sakydavo, kad nuo to
galima pasakyti, koks pavasaris ir kokia vasara bus. Spėdavo, jeigu iš rytų, tai toks žvarbokas oras lydės tą pavasarį. Jeigu iš vakarų, tai daug lietų bus. Iš šiaurės, tai iš viso. Ir ilgai jo reiks laukti šaltas. Na, geriausiai žinoma pietys. Tai atneš greitą šilumą. Su kregždėm ant kregždžių sparnų. Tada skubėdavo žmonės greitai po Velykų tų mišių namo ir sakydavo, kas į savo sodžių pirmas parlėks, tam geriausia darbai seksis visada. Tada sėdama prie vaišių stalo, kurio vidury puikuodavėsi velykinis pyragas, margučiai padėti ir štai šeimininkas paima pirmą margutį į ranką ir pasuka. Vėlgi žiūri, į kurią pusę smaigalys atsisuks. Reiškia, iš tos pusės irgi reikia laukti oro, ateinant pavasarį, ar šilto, ar žvarbaus, ar šalto. Na va, o paskui jis tą margutį daužė. Čia tarp kitko, reiškia, pavaizduota kaip tik saulės simboliai. Saulė teka, saulė leidžiasi, saulė teka, taigi laiko juosta dalina margutį pusiau. Smaigalys yra pirmos dienos margučio mušimo taškas. Antrą dieną saulutė pateka ir reikia mušti drūtgalį. Drūtgalį, nu, sudaužus margutį, čia randamas trinys, kuriame yra pasaulio modelis nupieštas. Čia yra visos keturios pasaulio dalys ir saulės tikėjimo ir laidos vietos per svarbiausias šventes, per saulėgrįžas. Labai įdomus tie ornamentai. Ir tik lietuvių tauta, kiek esu pastebėjęs, yra išlaikiusi tokį archaišką dekoravimo būdą. Paklausiu aš margintojus, kurį štai šitą margutį taip išpošė. Iš kur žinai šitokius ornamentus? Nagi, sako, mano senelė taip margino. Aš puikiausiai prisimenu, ką jis sakė ir ką jį darė. Nu, žinoma, tai paaiškinti jau, kad čia pasaulio modelis, tai tik tai etnologai gali. Ir ne čia galima matyti darbų mėnesius, kurios lauko darbus reikia daryti. Tai nuo vieno lygiadienio iki kito lygiadienio. Ir viskas pražysta saulės spinduliais. Labai čia prasmingas dalykas, tai yra būdas perduot žinias apie kaip mūsų surėdytas šis pasaulis. Tai va, ir padalinės margutį visai šeimai po truputį pirmąjį jau kviečia visus vaišintis tais patiekalais, jau kurių ten daug yra ir jėbių, ir lauktų labai pasilgtų per ilgą gavėnės laiką. Vakare jau galima sulaukti ir lalautojų, kad už lango ten jauni vyrai užtrauks šlovinančią šeimininkus ir šventuosius, kurie turi padėti jų darbuose, giesmės. Pirmiausia, jie ateina į tas sodybas, kurie jaunų merginų. Tada, žinoma, prasiveria langelis ir į jų krepšį ten įkrenta ar sūris, ar labai gražių margučių. Taip, ir ten lalautojų paprotys labai kaimo bendruomenę suburdavo. Na, jaunimą, žinoma, ir antrą Velykų dieną labai turi progų pabendrauti. Sakydavo, kad antroji diena tai ir yra, kada vaikai bėga pas savo krikšto tėvus, pasirodyti, kaip paaugę, ką išmokė per metus, kaip gali kokią pasakyti oraciją ar kokią dainelę sudainuoti. Ir už tai irgi gauna gražių margučių. O jaunimas supoklės jau stato. Supoklė būdavo visų tautinių papročių pavasarį. Švenčių metu daromų būtinas atributas. Čia turbūt toks simbolis, kaip kūdikis lopšį, supasi taip tos supoklės, lyg tai žemė įsiubuoja visą. Kai supuosi, taip tos rodo žemė aplinkui supasi visą, kad žemė brandintų derlių paskui. Ir trečioji Velykų diena tai ledų diena, taip pat nedarbo diena.
skaičiuokim. Čia jau suskaičiuosim, kad Velykų šventė trunka visą senąją savaitę, 9 dienas. Dar paskui atvelykis. O ledų diena, tai žmonės prie kaimo kryžių susirinkdavo pagėdot. O jaunimas vėl savai pabendraudavo, tas supuoklės dar pasisupdavo va, ir padainuodavo ir pasivaišindavo. Tai būdavo bendruomenės labai tokia svarbi šventė. Labai laukiama, labai tie papročiai žaismingi ir smagus. Tai nevertėtų jų užmiršti. Štai ir viskas šiandien. Ačiū, kad buvote drauge ir gražių jums švenčių.